Norėjom laimėti ir buvom pasiruošę ir darėm, bet žaidimas yra žaidimas ir reikia jį sugaudyti eigoj. Buvo tokie momentai, kur vyrai lyg tai viršėjo mano lūkesčius, bet buvo tokie momentai, kur tokie pasyvus buvo. Ten krentam 8-0 prie lygaus rezultato nepatiko. Kad kovėsi iki galo ir kad nedaug te trūko. Nežinau, dabar klausiau, sakau, kaip jis čia taip sugalvojo tą pabaigą, kur ten Zy turėjo kamuolį, galvojau, dės į krepšį, jisai sako, nemačiau, davė Marčiui, kodėl tu neimėtė iš po krepšio, nepagavau kamuolį. Du taškai skirtumas buvo, būtų bent lygų. Gal ten ir galėjo ir su bauda kokiai mesti. Na, kažkaip fortūnai nepatiko, kad mes buvom tokie užtikrinti ir nenusišypsojo į mum. Jeko vyrai kovės, aš negaliu daug priekaištų sakyti. Sakau, buvo tokie momentai, kurių nenoriu matyti, bet buvo tokie, kur buvo gražu žiūrėti. Pirmiausia, noriu klausti apie tą pabaigą, ten daug emocijų. Ar pykot ant Sabeckio už tą pražangą ten prieš Janavičių? Jis nepamatė, kad buvo 16 sekundžių. Jis būtų nieko nepabadaręs, būtų teisėjai turėjo švilpt, kad jie neperėjo per 8 sekundės. Pusė aikštelės, buvo tablau sudegė 16, ten sušilpė, kai jis dar buvo prie trenerio solelio. Jis ten reagavo, kad į koją pamušė, teisėjai sakė, kad jis atseit specialiai mušė į koją, dėl to jie nešvilpė. Tai jam nereikėjo nervintis, nieko nereikėjo daryti, jie būtų tiesiog nespėjo perėti per vidurio liniją. O dėl ko jūs ėjot tada ten vos neikė Adomaičio? Aš nelieka Adomaičio, aš jau sakiau, Donatai, tu galvok su galva. Donatui, sakiau, teisėjai irgi žiūriu, galvoju, kad aš čia, man rodo atgal, aš visai neteisėjim ten ėjau aiškinti. Aš sakau, kad reikia galvot, žiūrėk, sakau, tablo dega 16 sekundžių. O dar buvo ten 4 metrai iki vidurio linijos. Nu, būtų vat protingai žmogus sureagavęs ir nieko ten nedaryti. Nu, nenušilpė baudos, nenušilpė, tiesiog nesikarščiuoti reikėjo. Paleido jie varos, jeigu tu sušilpė, teisėjai mum atidavė. Treneri, ar gali būti taip, kad Neptūnas jums staikmenėlę šiandien pateikė su ta tritaškių gausa ir pataikymu, nes, kaip ir Adomaitis sako, tarsi buvo leista nemažai įsisiauti tam pačiam Mineikiui, gal ruošiatės kaip taikliausiai lygos dvitaškininkiai, kokia ir yra Neptūno komanda, prasčiausiai ar vienai prasčiausių tritaškininkių, taip. Ir tai tapo tokiu Adomaičio fokusu šiandien? Taip. Ne tai, kad mes visai nesiruošėm gintis, bet mes gailius ar ten kiti visus peržiūrėjom, kad jie meta ten po 6 ar po kiek įmeta tritaškius vidurkį, 6,4, o po 2 kelniukų buvo įmeta 8. Tai mes sakom, kad per daug ten tos laisvės tokios gavosi, bet Mineikis parodė šiandien, kad jis toksai gali būti lyderis ir užims startinę penketuko vietą ilgam. Nes jis tokius jau metė, mačiau metimus panašiai kaip Gecevičius, kur iš rankų ima tą tokį jendofą. Grigonės mesdavo tokį iš rankų ima, ten visi dažniausiai tą iš rankų, kada žaidžia, eina per tarpą. Jis čia gauna ir kyla į viršų. Toks, žiūri į mane, ten porą metimų buvo, kur tokių sungius įmetė, buvo kiti ir laisvė, aišku, nereikėjo ten tiek daug eiti padėti. Kitas toks smulkus dalykas, Neptūno gynėjų grandis yra viena daugiausiai klystančių lygoje. Ir kai tik tai kelis kartus paspausdavot, ypatingai antroji daly, iš karto išprovokuodavot klaidas, nors šiaip jų padarė jie labai mažai. Ir jūsų komanda šiandien prasižengė kone 2 mažiau už varžovus. Gal pritrūko agresijos gynantis, elementarios agresijos? Nuo pat pradžių man stigo, visai netaip turėjom pradėti rungtynes, jau žaidžiam, pralašinėjom 8 taškai, kiek buvo pirmam kelinukė. Mes vieną pražangą turim. Kokia čia mūsų ta gynyba? Mes susikoncentravom, kaip stabdyti pick and rollus, mažiau kreipėm dėmesį į laisvus žmonės, rotacijos pritrūko ir laisvi metai krepšį. Nelaisvi, vienas žmogus ten metė. Jo gėlai ir Mineikis buvo įmetęs per pirmą pusę. Tai tiesiog mintis viena yra, o išpildyti reikia žaidėjam šitą dalyką. Ir galima padėti ar ne. Mano pasakymas paprastas. Vieną kartą atėjau padėti, bet Karolis įmetė tritaškį, aš kitą kartą sakysiu, neik nuo jo. Tik eina nuo kito žmogaus, yragi tas rotacijas įvairios. Taip, kad Taip, aš būtum žaidęs, aš būčiau nesakęs, būčiau pasakęs iš kart nepadėti, bet iš Mineikio nesitikėjau taip. Giedrius Staniulis sugrįžo šiandien, bet tokios sunkios rungtynės gal dar nėra pilnai pasiruošęs? Čia negal, čia taip ir yra. Žmogus nežaidė 1,5 mėnesio, kaip jis gali būti geroj kondicijai.
Bet turbūt dabar nemanė iškrito, bet jam sugrįžus turbūt turėsit labai daug pasirinkimo ir solidaus pasirinkimo priekinėje linijoje. Nu, taip. Nemanė irgi buvo tiko mums, nes Giedriaus jau senai nebuvo, tai jis buvo toks atakuojantis centras, negalima jo palikti. Nu, pritruko mums tų tokių metimų. Išplėsti, kad daugiau galima būtų veržtis tam pačiam Džonui, jie susispaudė ir nebijo prieš Sabeckį eina per apačią visą laiką ir nebijo tų mūsų tritaškių. O ten dar būdavo, kad didelis žmogus metas. Tai treneri, prieš rungtynės buvo labai trumpas mūsų pokalbis televizijos eteryje, turbūt trumpiausias, kokį esam kada turėję. Ir frazė buvo vienintelė, mes šiandien laimėsim. Pavedė auklėtiniai? Ne frazė pavedė, čia ir įsitikinimas turi būti ir aš tikrai to tikėjau. Aš mačiau, kaip sportavom, kaip buvo, na, tokia psichologija, pavyzdžiui, vat, pirmas metimas ten mūsų iš pokrepšio reikia įmesti, Giedrius ten tokį paleido flauterį, neįkrenta, Mineikis pirmą kartą tik tai gavo kamuolį laisvas, jis meta tris taškus. Aš žinau psichologiją žmonių, kaip jiems visiems duoda per tas linkstamas vietas, per kelius, visi tokie prisėdo, to, tokios nuotaikos nebėra. O čia lygiai kovai ruošiamės, tai dar turiu kaip treneris džiaugtis, kad pavyksta atgaivinti žmonės, ta prasme, kad sugrįžtų į žaidimą, kad neitų į minusą ten 20 ir daugiau taškų, nes taip jau būna. Tai, nežinau, pati pradžia davė man tokį smūgį, tai ką čia sakėjai treneri, kad laimėsim? Ir galvoju dabar, kaip reikia daryti, kad mes nepasiduotume per anksti, tai sakau, džiugino kai kurie dalykai, kad mes sugrįžom į varžybas ir bandėm įspręsti ir keitėm gynybas. Nu, pritrūko sėkmės, kad ir ta pati pabaiga ten tokia. Pergalė yra pergalė. Šiuo atveju tai žaist su klaidom tokiom gynybinėm ir laimė tokia, aš imu pergalę. Bet toks vaizdas, kad mum galim kontroliuojam rungtynės ketvirtam ketvirtį ir 10 taškų ir likus minutė 36 taškai, tu realiai gali kontroliuoti rungtynės, žaisdamas protingai, išnaudodamas priešininko kažkokias klaidas. Jo labiau, kad tikrai gynybo juos nu, gerai stabdėm. Bet padarėm berods 6 ar 7 pražangas, kada buvom jau bonuse ir ypač per paskutinės 1.5 minutės 4 pražangas, kur nusintėm juos mesti iš karto metimus baudų. Ir dar galiausiai prie vieno neatsitvėrėm ir dar nu, tos du baudų metimus. Tai manau, okay, nuovargis, okay, bet čia turim žaisti su žymiai geresnė koncentracija ir protingiau paprasčiausiai. Tokia įnirtinga čia ta rungtynių pabaiga paskutiniai atakoje laukiam atrodo Janavičiaus pražangos. Pakomentuokit tą epizodą. Ne, buvo viskas aišku. Jeigu yra 3 taškai, norim bauduoti. Bet Žygis labai protingai pasielgė to nedarydamas. Nes toks žaidėjas kaip Elmoras, jisai tą pražangą ims stodamas ir mes tritaškai. Ir tai bus 3 baudos metimai. Tai manau, nu, jisai pasielgė tikrai teisingai, nes išmetė tikrai nelengvą metimą. Po 5 berods driblingų stojo per žygio, iškeltas abi rankas, metė. Taip, okay, metimas toksai, nu, pražanga būtų, manau, būtų tikrai, jisai būtų tas metimo metu. Būtų ėmęs kamuolį ir būtų metimo metu. O jeigu anksčiau? Jeigu anksčiau, tai taip, bet mes, matyt, susivėlė pačioj pradžioj, Žygis padarė vieną žingsnį ten, jisai gavo iš karto ir vėl tokia artinė sportinės vėl pražangos, vėl labai pavojinga tokia. Vis tiek tu turi padaryti tą gerą pražangą, bet tu turi būti tarp žaidėjų ir krepšių. Nes jeigu tu darysi pražangą bėgdamas iš paskos, bus nesportinė. Jeigu iš šono bandysi, vėl nesportinė. Jau arti tritaškio. Jau gali būti dažniausiai nu, metimo metu. Jau gudro žaidėjas yra Elmoras, tai aš manau, jisai būtų tą padaręs. Šiandien daug tokių unikalių skaičių jūsų komandoje išfiksuota. Taip. Ir daugiausiai pražangų sezone užsidirbusi komanda ir klaidų neneptūniškai mažai, tik tai 10 ir 3 taškių metėt vienu metu tikrai buvo daugiau negu 2 taškių. Ir taiklumas yra kitoks negu įprasta. Kas buvo kitaip prieš šias rungtynes pasakyta, sudėliota, pamatyta, kad tokie skaičiai, kitokie negu įprasta? Tai pirmiausiai tai klaidų skaičius. Tai pirmoji pusė iš vis buvo 5 klaidos iki tų nelemtų 2 kvailų klaidų pabaigoje antro ketvirčio, kur Toms padarė
skuperskubėjimą ir po to Nojus išmetė kamuolį autą. Tai buvo 5, tai yra, nu, manau, čia yra geras labai skaičius su tuo žaisti. Dar ten ir buvo bauda polime dar ir taip toliau. Tai manau, kad tai yra pagrindinis dalykas. Aišku, stengiamės, dirbam, darom, kaip sakau, specialius pratimus ir bandom kažkokiu, tai ieškom tų variantų, kaip eliminuoti. Nėra, kad atsisėdė tik video, pasisėdim, pasižiūrim, taip, čia tas kaltas, čia tas. Ne, dirbam ir per treniruotas, žaidėjai tai tikrai atsižvelgia ir šiandien tikrai tą kamuolį branginom gerai. Bet ir tas pataikymas, ties to vėl irgi dirbam, ties to. Paprasčiausiai gal... Irgi buvo ta tokia savaitė, kad turėjom visus žaidėjus treniruoti. Tai turėjom 3 treniruotas, tas, kur visi žaidėjai su gera rotacija, jaunimas ten sužaisdami NKL'e prisijungdavo prie mūsų, tai turėjom 12 žaidėjų treniruotėse visada. Jau atrodo, jau korona, jau visi persirgom, jau rotas irgi baigėsi, tai labai tikiuosi, kad toks kaip toks truputį atspirties taškas ir bus gal dabar ir šitos rungtynės ir tas mūsų visas treniruočių mano procesas. Pačioje rungtynių pabaigoje toks sąmyšis kilo, ten tarsi pražanga prieš Jogėlą, gal ir ne, vėliau lyg ir Janavičiaus žingsniai, bet jų irgi nefiksuoja, tada pražanga prieš Janavičių, daug priekaištų ten ir Sireika kilo, ir jūs kilot. Iš ko tas Kipišas, dėl ko priekaištavot jūs, gal girdėjot, kas Sireika sakė, aš aišku, vėliau jo galėsiu paklausti. Ne, negirdėjau, ką Antanas sakė. Ne, tai yra emocijos, tai yra normalu, nu aš manau, nu... Bet jūs dėl pražangos Jogėlai, ar ne? Aš dėl to ne, paprasčiausiai buvo kaip, teisėjai buvo įspėję dėl flopinimo, buvo įspėję komandą ir buvo įspėję komandą dėl techninės pražangos, jeigu žaidėjai nu, šokant teisėjo ten ir taip toliau. Aš buvau tik dėl to, nu, ta prasme, kad jeigu yra, jūs esat įspėję, tai vėl. Bet vėl, tai yra rungtynių pabaigoje, manau, teisėjai pasielgė tikrai protingai, nes nu, rungtynių pabaigoje dabar sušvilp dėl emocijų pražanga techninė ten ar kažkokia, tai nu, būtų irgi, nu, manau, ne vienas treneris nenorėtų tikrai gauti tokios prieš tave pražangos. Aišku, kad duotų tau ekstra baudos metimą, mes tokiai, bet kaip sakau, yra 2 pusės, pasistatyk tu save, nu, nenorėsi ne vienas vis tiek, nu, tai normalu, tai yra emocijos ir mano teisėjai labai teisingai padarė, kad na, nelabai kreipė dėmesį į tai ir taip nuleido, taip, nes tikrai ir aš buvau ten, sakė, aikštelė truputį pėdą įdėjęs, galėjau irgi, tai būtų techninė, tarkim, jeigu labai ambicingai jau žiūrėti, jau ten jau prisikabinant, tai ir Antanas, mačiau, atėjęs buvo iki manęs jau, tai, nu, ne, nu, tai emocijos normalu yra. Leimanis vieną tokių skaudžių kamuolių prarado, gale Elmoras perėmė jį ir man iš karto flashbackas į Uteną, kai Milleris jį apvogė irgi svarbiojo atakui. Ar tokie 2 epizodai, 2 rungtynės iš eilės reiškia, kad svarbiausiais momentais Leimanis negali būti su kamuoliu rankose? Tai yra signalas. Taip. Manau, tai yra signalas, bandysim iš kitos taip, pozicijos po įžaidėjų jį daugiau tada išnaudoti. Kaip sakau, nes vis tiek tai žiūrėjom. Vis tiek žiūrėjom daugiau prieš juos žaisdami, kas prieš ką gynyboje žaidžia ir ką mes norim atakuoti. Tai užtat ir gavosi, taip gal kaip ir prašėsi daugiau, kad Žygis būtų tas, kuris nusprendėjas būtų. Bet tuo metu mes visas rungtynės stengiamės Elmorą kaip truputį atakuoti ir kad jį varginti, kad jį metimų tas skaičius procentas būtų kuo mažesnis. Nu, gal net gali sakyti, kaip nori, bet tai pasiteisino pabaigoje toks geras baudų metikas baudo prametė. Tai, nu, ir metimą paskutinį prametė. Tai jeigu tu to nedarysi, tai gal, tai nežinai. Tai čia dėl to tik tai. O čia geras klausimas, taip, ir labai teisingas, ir apie tai, vat, kaip tik rūbiniai trenerių mes kalbėjom. Želionis iškrito, Mažeika pirmoji pusėje žaidė trumpai, vėliau turbūt žaidė ilgiau negu galėjo, aš taip spėju, nes pirmoji daly žaidė. Ne, žaidė, bet Marčius gerai žaidė. Jisai pirmoji pusėje padarė nu, klaidų, gynyboje klaidą padarė vieną ir nu, ten tikrai tokių nu, taktinių klaidų ir truputį ta rotacija buvo, bet nu, jisai yra svarbus mūsų rotacijos žaidėjas ir jis tas pats jisai supranta ir ką jisai parodė antroji pusėje, be jokių abejonių metimai, geri metimai, pataikymai, baudos, gynyboje, be klaidų antroji pusėje. Fiziškumą jisai gerą turi, tikrai keičiantis gynyboje, nu, sunku jį aplošti, ta prasme, didesniam žaidėjui. Tai jis antroji pusė labai gerai žaidė. Su tuo, aišku, mus truputį išmušė iš to žaidybinio plano to mūsų didelių 3 pražangos abiejų 5 numerių pirmoji pusė. Ir labai greitai. Ir labai greitai. Tai, nu, tai truputį reikėjo vėl tą koreguotis, taip mūsų ta žaidimas koregavosi, truputį žaidėm per daug ir to... Svičiol gynybos, bet vienu momentu tai buvo labai gerai, tikrai labai gerai žaidėm nu, gynyboje, tikrai viską sustabdėm. Tai gerai žaidėjai šaunuoliai, kad nu,
sugeba prisitaikyti rungtynių metu. Vėl Žilas iškrito, vėl rotacija truputį keičiasi, vėl Deivis ketvirtoj pozicijoje irgi žais tą, ką kalbėjom, kad reikės prisitaikė. Vėl tai, nu, tai dėl to labai gerai. Dėl Želionio, aišku, išvadom dar anksti, bet kokiam. Ne, tai rytoj darys nuotrauką ir, ir bus aišku kažką. Neatrodo lyg tai, kad kažkas tai tokio, bet žinot, nu, čia labai, čia reikia, reikia padaryti tyrimus ir tada reikia, kad daktaras juos peržiūrėtų tą prašymą ir, nu, ir pasakytų kelios dienos ar kas yra tikrai. Nu, jūs minėjikis vien per du kėlinius užaidė karjeros rezultatyviausias rungtynės ir daugiausiai tritaškių pataikė savo gyvenime per rungtynės LKL. Bet turbūt taisyklė tokie jo pasirodymai netaps, bet tuo pačiu tai pavyzdys, koks jisai gali būti žaidėjas. Nu, čia vėl, čia tai diktavo tą jo tritaškius Šiaulių taikomą gynybą. Tai vėl, tai yra nu, toks kaip sistemiškai apžaidinėjimas nu, sistemos, tai nu... Jie žaidžia taip, mes žinom, kaip mes norim žaisti ir mes tą ieškom to savo geriausio metiko, nu, jis yra tikrai mūsų vienas geriausių metikų. Tai džiugu dėl jo, gal labiausiai džiugu dėl to, kad pas jį nebuvo jokių abejonių nei viename tame metime. Nes tai yra kaip žaidybinis planas rungtynėm ir čia yra ir čia mes norim atakuoti. Ir mes žinom, prieš ką norim atakuoti, kur. Tai tikrai buvo tokių kaip iš puolimo pusės, buvo tikrai labai gerų momentų ir džiugu dėl Nojaus, taip. Karjeros rungtynė super, gerai, pergalė dar geriau, tai manau vėl galiu pasidžiaugti šiandien vakare, o rytoj vėl treniruoti.